ir skaitau, ar tai nėra kokia repeticija, būtų nekuklu klausti, kas tu esi. Tu esi Jonas Kalinauskas, 2011 metų poezijos pavasario laureatas. Man turbūt teks laiką šiek tiek taupyti. Šitą knygą išėjau prieš 2 savaitės maždaug. Vadinasi Mano sodo vagis. Ta knyga, ją išleidau Kaune, redaktorė Rasa Kalinauskaitė, dailininkė Inga Paliukaitė Zemalskienė. Išleidau Kauko laiptais ir aš labai džiaugiuosi, nes išleidau tikrai neprovincialiai, išleidau gražiai tą knygą ir per labai trumpą laiką. Aš čia tai nieko pats nerandu, bet Viktoras Rudžianskas paskaitė, šiandien nusinčiau internetu, paskaitė, kažkas sako yra. Tai va, Mano sodo vagis, bet kadangi vagis dar nesugautas, tai ir tos knygos Vilniui nėra. Jeigu kas ypatingai paprašytų, gal aš ir gaučiau, nes 100 egzempliorių turiu pasidėjęs vienoje vietoje. Kvapas pelėsio iš bažnyčių rūsių. Ką jie slepia, įsiklausyk, tarsi esi čia jau buvęs tą dieną, tą valandą, tą minutę. Klausėsi mišparų gaudesio, vargonų triūbom tekėjo liepų medus, visi su mažom stiklinaitėm tik gaudė, tik čiulpė. Tai tu esi Vilnius, Vilniau, visų šventųjų su svetimų kraštų peteliškiam, užneštom vėjo gūsio, imbiero ir cinamonų dvelksmo, o kartais visas sumaišius tu esi debesis, kuris neša mus per Europą lyg gerąją žinią, kad nesame žiaurūs. Paskaitysiu dar vieną, tai bus 4,5 minutės. Kunigaikštis. Raudoni plaukai bėga priekyje šuoliuojančio raitelio, vyniojasi nelyg lianos, medžiai stripa į pačias viršūnes ir padega saulėlaidos gaisų tolimus miškus, mažų žmonių rūpesčius, aplinkiniuose miesteliuose, raudoni jo plaukai plaikstosi vėjuose, debesų properšuose, blykčioja artėjančių griaustinių. Neklausk jo vardo, žmogaus, kuris pralikė pro tave, kiaurai perkoši ir mano išlesiotą kūną pajutau lyg vėjo dvelksmą. Esu kiauras, gal tai mano angelas sargas, gal tik pagėręs pijošius, bet matot, anavais jau kitose gadynėse 16 amžiuje, dar anksčiau, įpučia alkavietėse nuo diegulių likučius, pavėlavusius šnabždesius, čia ėjusius, sumirtos šakelėm burnose, pasikartojimus skiemenų, piemenukų, pamirštų švarkelius, duonos trupiniais, kuriuos laužiam kaip senraščių anspaudus. Visa, kas nepasiekė Dievo, koks tavo vardas, raudonplaukė iš degančių upių, prieš debesį, kuris išberia mus lyg sėklas ant tavo delno.